Kingo perima kamuolį Jeffrey Robinsonas, įsibėgėja jis pro Taylorą Kingą, skysta kamuolys amerikiečių iš rankų, bet jį pasiema Julius Jucika. Bloko autorius Ježerskio ilgas perdavimas tam pačiam Kolčinkai ir Jeffrey Robinsonas revanšuojasi su kaupu ir Serafino stringa. Vaidotas Volkus pabėgęs į priekį, šį kartą jau nėra kas blokuotų ir Dečernis prameta, prasižengti nebegali. Dzūkija, Magnaitas skuba į priekį, labai sudėtingas metimas ir taškai yra įskaitusi vien Alituje, tai gerokai aukštesnis, vidurkis tai 10 taškų. Nes pasižerskis metą pats, Volkus užsiemęs gerą poziciją, už nugaros jiems, žinoma, tiesiog įprinsiuos. TV6 televizija, Simonas Serafinas gauna bloką nuo Vaidoto Volkausų, apiliacija. Jis Jasukevičius, 3 taškai, labai reikalingas tolimas metimas Dzūkijai. Panelė dėl lanko kamuolys, Vidas Lekavičius su Jūciku, puikus, daug prieš du ir iš viršaus Julius Jūcikas. Daug energijos šiandien įdeda Julius Jūcikas ir į gynybą ir į polimą. Dar vienas perdavimas jam vėl verčia taškus iš pokrepšio vidurio polėje. Jūsų. Volkui perdavimas Julius Jūcikas blokuoja varžovo metimą, užsivedęs jis. Pikos į Vilnių ir Klaipėdą ir išsaugoja ir šansai nelikti paskutinėje vietoje. Jeffrey Robinsono dėjimas iš viršaus. Ir viskas, jau nieko nebebando daryti. Vidas Lekavičius nebando jau prieš jį prasižengti ir varžovai, nes tai būtų visiškai beprasmiška. Ramūnas Cvirka sveikina su pergale.